Va, dabar aš jums nufilmuoju mėnuliuką su tais va labai keistais debesiukais čia pasiskirstę labai gražiai, įdomiai. Matai, virš šito namo jau nebėra žvaigždutės, dingo, o dabar žvaigždutė prie mėnuliuko matyt keliauja perduoti žinutes, informaciją. Matot, kaip netoli mėnuliuko mūsų lėkštutė keliauja, skrenda, perduoti informaciją, turbūt telepatų ir hipnozės. Žvengiu, aš čia vieną žiūriu ir žvengiu dangų. O matot, kokių reikaliukų prifilmuoju? Taip kad dažniau pakelkit galvas. Dabar įdomu, kitų šitai nėra objektų. Ne, nėra objektų kitų, nes žinokit, labai keistas dangus. Dangelis labai keistas. Tai va, koksai keistas. Matot? Va, kaip keistai atrodo. Identifikuojate, ar ne? O čia va, skraidė čia lėkštutė, kuri turbūt keliauja link laboratorijos savo mėnuliuko. Va, tokie pastebėjimai naktiniai, vakariniai. Iki.